Sveikinuosi su visais, kurie prisijungė prie tiesioginės socialinės iniciatyvos Skirtingos spalvos transliacijos iš Kauno kultūros didžiosios salės. Šį vakarą noriu pradėti sakiniu. Žodžio bei istorijos gale yra neįkainama, nes tai paliečia ir keičia žmonių požiūrį. Šis vakaras apie žmogų, kurio gyvenimo spalva šviesiai mėlyna. O kasdienybė neretai leidžia mums visiems pagalvoti, kad kiekvienas iš mūsų matome pasaulį skirtingą, bet iš dalies ir vienodai. Tai yra su noru gyventi pilnavertiškai. Žmogus su Aspergerio sindromu dėlioja savo gyvenimo dėlionę, kurią konstruodami drauge galime išvysti labai gražų vaizdą. Šį vakarą kalbėsime apie autizmo spektro sutrikimą ir apie jo herojų Tomą Eicher-Lorką. Kaip atrodo pasaulis pro autizmo spektro sutrikimo prizmę, ką iš tikrųjų reiškia žodžiai lietaus vaikai ir kaip valia ir laikas gali daryti stebuklus autistų gyvenimuose. Todėl į sceną noriu pakviesti žmogų, kuris ne tik turi šeimą, mylimą darbą, gyvena pilnavertiškai, bei savo spalva nebijo dalintis ir įkvėpti kitus. Prašau pasitikti Tomą Eicher-Lorką. Sveiki, Tomai. Sveiki. Nuotolinis. Sveiki, prašau. Tai, Tomai, noriu jūsų paklausti. Pirmo klausimo, su kokiamis nuotaikomis šį vakarą atvykote pas mus? Ir ar dažnai tenka dalyvauti tokio pabučiuose pokalbiuose? Nuotaikos kaip visada geras prieš renginį. Nu ir tenka dalyvauti. Tenka dažnai pasakoti. Ant Lietuvos iš esmės du saugia autistai tenka. Tai kažkaip tenka pasidalinti krūvį. Mhm, taip. Tai prieš pradant mūsų pokalbį noriu būtinai supažininti žiūrovus, kurie nežino, tai medicinis apibrėžimas apie autizmą skamba tai. Tai neurologinis raidos sutrikimas, kuriam būdingi tam tikri pojūčių apdorojimų sunkumai, kalbėjimo ar kalbos atsilikimas, prasti bendravimo įgūdžiai, vaiko savivertės problemos. Ir dabar noriu Tomai paklausti jūsų, kas jums asmeniškai yra autizmas ir kaip jūs pats jį apibūdintumėte. Vaikystėje tai buvo tragedija. Dabar tai yra neatsiejama mano dalis, kaip ranka ar koja. Tiesiog toks esu. Yra savo ypatumai, savo pliusai, savo minusai. Pradėkime kalbėti mūsų šiaip pokalbį, užveskime nuo vaikystės. Tai nuo pačių visų pradžių. Tai jūs dažniausiai vaikai prisimena nuo 5-7 amžiaus savo vaikystę. O jūs viename interviu minėjote, kad jūsų vaikystė tarsi prasidėjo nuo 16-17 metų. Kodėl tos vaikystės akimirkos tarsi anksčiau išnyko ir galbūt galit papasakoti? Nu, tiksliai turbūt neatsakysiu. Mano viena pagrindinių idėjų yra, kad tiesiog tada aš gyvenau iki to labai savo mažam pasaulėlį užsidaręs. Labiau man buvo svarbesni vidiniai išgyvenimai, negu išorinės pasaulis, mano fantazijos, mano mintis. O kai aš atsivėriau, kai aš pradėjau pasaulį išorinį suvokti, pradėjau jo domėtis, tada aš ir atsirado atsiminimai, nes tu neprisiminsi tokių dalykų, kurie kaip nesvarbus, kaip sapno, kuris praėjo, nu ir praėjo. Tau nėra labai aktualu. Tai man tie atsiminimai labiau primena tarsi sapno atsiminimų, tokie blankus ir... Migloti tokie. Taip, tarsi kaip tu prisimini sapną ryti, prabūdęs panašiai. Bet mes dažnai irgi užmirštame labai greitai, jeigu nespėjom užsirašyti. Bet va, jūs kaip tik Tomai minėjote kitoks pasaulis. Vat, ką jūs turite omeny, tas kitoks pasaulis? Kaip jūs jį matote? Manau, kad šiuo metu aš matau jį taip pat. Skiriasi tik tais tų pačių pojūčių intensyvumas. Kaip kad mano... Neskaičiau net intensyvumas, o taip, kaip mano smegenis bando tos pojūčius apdoroti. Kad toks jausmas, kad mano smegenis bando, yra labai godžios ir bando iš aplinkos kiekvieną pojūtį pagauti. Kaip mano klausa, aš stengiu, kad kiekvieną, net patį mažiausią garsą, vietu to, kad fokusuotis ties vienu garsu, kaip, pavyzdžiui, dar kalbamės. Mano smegenis girdi ten foną, ten kažkas krebžda, bet gali išgirsti labai daug smulkių garsų. Ir jos vietu, kad jos išfiltruoti, jos bando kuo daugiau tų garsų iš aplinkos paimti. Sugerti vieną. Taip. Ir tu vis laiko jas girdi ir jie daug mažu viename garsumu yra. Tai nėra to filtravimo. Su regėjimu taip pat, akis, gobšės akytės vis bando pagriebti. Va, tai ten čia spalvos yra, tai ten kažnors mirksi. Ir reikia stengtis tuos pojūčius sukontroliuoti, nes jie bando pabėgti. O va kaip, pavyzdžiui, pavyksta juos sugauti tuos pojūčius visus, va, kalbėdami apie garsą? Va, kaip jūs atsiribuojat nuo tų įvairių garsų? Tai ten, tai čia garsas? Reikia papildomai tiesiog pastangų skirtis, kad susikaupti, kad juos kaip uždaryti specialiai, kaip ignoruoti labiau netgi. Panašiai, su regėjimu taip pat, truputį pastangų įdedi ir išeina jau susikaupti. Čia kaip važiavimas dviračiu. Iš pradžių
Tai būna pačiai pradžioje, tai buvo labai sunku, kad tai garsiai netrukdytų viskas, o dabar tiesiog tai vyksta automatiškai. Mhm. Taip. Diagnozį jūs, Tomai, išgirdote 12 metų, jeigu neklystu. Taip. 12 ir 20, man atrodo, 3. Du kartus Aha. net buvo diagnozuotas. Mhm. Ir nuo ko prasidėjo vat, ta jūsų asmeninė revoliucija šioje diagnozėje? Nes manau, kad vis tiek iš pradžių tai buvo sunku. Ir va, kaip dabar jūs esat puikus įkvipintis pavyzdys, tai vat, kaip įvyko ta revoliucija visoje diagnozėje? Iš tiesų, diagnozė, sakyčiau, man gyvenime ne tiek ir pakeitė, kad pas mane buvo pakankamai rimtas ties pojūčių. Kankamai stipriai išsiderinę, aš nemokėjau jokių kontakto palaikyti, buvo kitų bėdų, kad aš žinau, kad kažkas yra ne taip. Tai, kad tas kažkas buvo įvardintas, man šiek tiek padėjo, bet tai nebuvo taip tarsi atradimas, aš esu autistas. Tai tiesiog buvo man labiau įvardinimas, kad tu žinojai, kad kažkas ne taip, taip pat žinau, nugaros skausmai, kad man skauda nugarą ir aš einu pasgytis, man paaiškina, kad man pavyzdžiui, kas nors yra. Tas pat dalykas išlieka, tiesiog jis turi pavadinimą. Mhm. Gal šiek tiek padės su tom dirbti panašiai, bet iš esmės tai tiesiog buvo žinoma man dalykas įvardinimas. Tai, taip pat tuo metu, kai man buvo, sprum, buvo vaikas 12 metų, pakankamai dar duomenų net ir internete nelabai buvo. Apie autizmą turėtume. Taip, mhm. tai iš ta pati diagnozė iš pradžių nelabai ką pakeitė. Taip, o sakykit, va jūs dabar pats minėjote, kad iš pradžių 12 metų išgirdot ir po taip. To... Matau, 22, 23 kažkur tai. Uh-huh. Iš tiesų, pagal Lietuvos įstatymus buvo, man atrodo, vat, neatsimenu, iki 12 metų, uh-huh. kad nuo diagnozė po 18 metų yra nuimama. Nuimama. Uh-huh. Buvo. Tai iš esmės, man tai jau buvo prieš tą teisės aktą, aš jau buvau. Tai man uh-huh. diagnozė buvo nuimta, vėliau pakeitė. Ir iš esmės teko vėl diagnozuotis. Matau, buvau antras suaugęs Lietuvoje, kuris gavo diagnozę. Aš jau labiau nusprendžiau padaryti, labiau kad patikrinti, ar suaugęs gali diagnozę gauti, nes ar buvo... Ar suaugęs žmogus gali gauti autizmo diagnozę? Taip, man buvo atsiok įdomu, nes aš nebuvau girdėjęs apie tą pirmąjį atvejį. Ir man buvo įdomu, ar iš viso, nes įstatymas pasikeitė techniškai gali, o apie suaugų jau kiek metų praėjo, apie suaugusius jokių žinių nėra. Mhm. Nusprendžiau tiesiog pamėginti ir pažiūrėti, ar iš viso suaugusiam įmanoma gauti diagnozę. Ir va kaip tas kelias atrodė link va, diagnozijos, tos, kaip sakot, pasižiūrėti, ar vėl jums diagnozuos tą diagnozę, tai ar tai yra sunku Lietuvoje gauti šią diagnozę jau patvirtintą? Šiaip gana sunku, nes man ten darė testus viską, bet iš esmės viskas atsirėmė į tą faktą, kad jis panašus į autistą ir jis turėjo diagnozę. Taigi gal paliekam, nes įstatymą įvedė, kad galima diagnozuoti. O įrankių ir visko dar, kiek žinau, trūksta. Mhm. Kad gali tai padaryti ir daro, bet tai nėra toksai lengvas procesas, kaip kur nors kitur užsienyje būtų, mhm. kur yra specialios diagnostikos, specialus įrankiai tam pritaikyti. Mhm. Jūs kaip tik minėjote, kad jūs pats pajutote kažkokius pojūčius, kad kažkas vyksta su jumis. O tėvai, ar išvelgė kažkas, kad gali būti? Ar tai buvo... Kaip ir jūsų toks pamanimas, o tėvai nelabai tai galvoja. Tėvai labai anksti ir viską matė. Aha. Nes, nu, kaip skipus mane buvo gan rimti, gan rimtas autizmas. Uh-huh. Nežinau, kaip čia suformuluoti, kad mano autistiški brožai buvo gan intensyvus. Tik tas nemokėjimas bendrauti tiek emocijų kontrolė, tiek sensorinės perkrovos. Tai buvo labai ryškus ir intensyvus pas mane tie dalykai. Todėl, kad kažkas yra ne taip, jie neabejojo. Uh-huh. Klausimas buvo tik kas. Nes tais laikais, kaip ir sakėt, buvo sunku surasti tą informaciją taip. Ir pačiam. Taip, iš tiesų mane, nuo, kiek žinau, nuo kokių 5-6 metų gainė per psichologus, psichiatrus ir visi ieškojo, kas yra, nes uh-huh. tiesiog buvo sunku labai diagnozuoti. Ir nu, ten labai kankinosi ilgai, kaip buvo 6-7 metus kankinosi su manim, kol galiausiai išėjo Aspergerį. Mhm. diagnozuot. Kaip tik mes šiandien prieš šitą jūsų laidą mes kalbėjom renginyje, kad diagnozė, autizmas reikėtų diagnozuoti iki 1 metų. Taip. Kad galėtum pasiekti tuos gerus raidos kažkokius dalykus. Taip. Tai dabar mes tomai įsivaizduokime tokią situaciją, kad žmogus nėra susidūręs su autizmo spektro sutrikimu turinčiu žmogumi. Taip. Ir kaip žmogui užmėgsti tą santykį su autistu ir kaip palaikyti jį, kaip taisyklingai prieiti, bendrauti, galbūt vat, iš savo asmeninės patirties. Aš sakyčiau, tiesiog reikia būti atviram ir jeigu kas nors matai, kad ne taip tiesiog pasiklausti. Mes mhm. visi esam autistai, jie nėra atskira rasė rūšis. Tai yra tokie patys žmonės kaip mes visi
Ir su jomis taip pat reikia bendrauti, jie turi skirtingų dalykų ir, pavyzdžiui, tiesiog vis laikai kas nors nematai, kad netaip galima pasiklausti. Pavyzdžiui, daugumai yra labai nejaukų, gali būti nejaukų laikyti akių kontaktą. Tai vat gali paklausti, klausyk, ar tau, pavyzdžiui, nejaukų, kad aš žiūriu į akis, jeigu matai, kad žmogus veda akis į šoną. Ar, pavyzdžiui, gal nori nuėti kur nors ramiau, jeigu matai, tiesiog reikia kaip bendrauti ir žiūrėti, kaip žmogus jaučiasi ir kas galim visą laiką paklausti, ar klausyk, ar viskas tvarkoj. Jo, mes irgi žmonės esam. Taip. O dabar sakykit, Tomai, vat, kadangi mes kalbam apie vaikystę, tai kaip jūsų vaikystėje, vat, paauglystėje atrodė bendravimas su kitais, ar aplinka jūs atstumdavo, ar kaip tik priimdavo, ir vat, kokių pokyčių galbūt reikėtų dabar mūsų visuomenėje? Su artima aplinka man buvo labai tėvai, vat, šeima buvo labai priimantis, o vat, bendra kaip mokykla, kiemas jau buvo žymiai sunkiau. Ten tai vadinami džiunglių įstatymai buvo mokykloje, tai buvo gan sunku. Ir kaip ir dauguma Lietuvoje gyvenančių vaikų buvo ir patyčių ir visko. O dabar vat, apie mokyklą kaip tik užsiminė, tai jūs ėjot ar į specializuotą, ar į bendrą ugdymą? Bendras, tada buvo namų mokymasis ir tada vėl bendras. Šiandien buvo tik programą, to buvo tos paprastinta buvo. Keliais metais, bet užbaigiau 11-12, kaip bet kuris mokinys, mano mokykla net nežinojo apie mano diagnozę. Laikydavo tiesiog taip kaip paslapti? Aš buvau keistuolis, tai buvo, kad toksai turbūt nelabai pritampantis, tai buvo faktas, bet su klasiokai sutariau, su kuriais norėjau sutarti. Pamokose sekasi neblogai. O vat kaip jūs dabar, Tomai, irgi užsiminėt, kad jūs jėjote ir specializuotą, ir į bendro, tai ar labai skiriasi aplinka visa tiek specializuotoj mokykloje, tiek bendro ūkdymo? Aš specializuotos nelankiau. Bet kiek klausiau skiriasi ir labiau būtent daugumai labiau tinka, net specializuotas, manau, man irgi būtų labiau tinkama. Nes visą buvo namų mokymas, nes pirmose klasėse, kai pradėjau lankyti, mano smegenėlės tiesiog neatlaikė to triukšmo, tų žmonių aplinkui. Ir tiesiog, prie tai, kad aš nebuvau kvailas ar negalėjau mokytis, smegenėlės ar neblogos. Tiesiog problema buvo, kad tiek buvo aplinkoje papildomų trikdžių, tiek papildomo triukšmo ir visko, kad aš negalėdavau aplinkos pakelti. Tai nebuvo taip, kad aš negalėjau mokytis. Ir tai vat, labai man trukdė pati aplinka. Ir tiek kai vačiu pirmas klasės, kai sambrūdis, ten kažkas krebždžiasi, kai tu visus garsus tuos girdė, ir kai 30 vaikų krebždė klasėje, visą tai girdėti ir buvo man truputį per daug. O vat kokį patarimą iš asmeninės patirties galbūt mus žiūri ir tėvai, ir galbūt vaikai, kurie eina, vat kaip nuo to triukšmo atsiriboti, ar tai jau yra tiesiog labiau ugdymo įstaigos dalykas? Aš manau, kad vis laikai yra išoriniai, mačiau nemažai dabar, yra ausinio galima užsidėti papildomai, kuris dalį garso izoliuotų. Tai padėtų atsikartyti tų pačių tėliausių garsų, bei bendrai foną sumažinti. Bet iš tiesų tai yra labiau, iš mano paties, tai yra labiau ugdamas įgūdis, yra, kol tu išmoksti pats kontroliuoti, taip pat yra, žinoma, atsiranda, vadinama, nežinau, užsigrūdinimas, kad ilgainiui tiesiog smegenės pripranta tos, kad yra labai garsu ir kad tiesiog pripranti prie to bendro. Tai vat jūs ir pats kažkaip lavindavo tą dalyką, eidavote į kažkokias aplinkas, kuriuose taip, nežinau? Taip, aš, vat, kadangi kai 16 buvo metų, irgi ten labai tų šaltinių dar nelabai rasdavau. Tai iš esmės aš stengiausi pats išmokyti, kaip daryti. Buvau savo mokslis, gerai, ką darom. Ir man labai padėjo, mano viena psichologija, padėjo man sudaryti sąrašą. Problemų nuo didžiausios iki blogiausios. Kartu su jumis? Taip, su manis sudarė sąrašą ir mes perėjom visas problemas, kurias turėjau, ir surašėm jas. Ir tada aš jau ieškojau būdų, kaip jas spręsti. Pavyzdžiui, nemokiu žiūrėti akis, mokiu žiūrėti akis. Negali pakelti triukšmingo aplinko, eik į pačią triukšmingiausią aplinką. Kiek gali, išbūk, kiek gali, tada jau tik, kad per sunku, atsitrauk, pailsiek ir vėl laik. Bet čia labai daug drąsos reikia. Išsispyrim, bet aš tuo metu norėjau pritaukti. Aš nebuvau laimingas. Per jautrus garsams nemokėjau bendrauti, buvo sunku pažintis užmėgsti. Tai aš nusprendžiau, kad jeigu aš pasikeisiu, man gyvenimas palengvės. Yra toks posakis, Tomai, kartu esame stipresni. Ir daug žmonių, ir kaip ruošiausi mūsų laidą ir pokalbį, kaip tik skaičiau įvairius forumus, kad žmonės klausia, o kaip atrodo autistų tarpusavio santykiai, ir jie kažkiek skiriasi nuo žmonių, kurie neturi šios diagnozės. Aš manau, kad skiriasi, bet nežymiai.
Aš turiu pažįstamų tiek autistų, tiek neurotipinių žmonių, kas yra, nu, būtų moksliškesnis terminas neautistams. Taip. Bet aš nemanau, kad santykiai skiriasi. Visi žmonės, mes apsukam žmonėm, dėl vienų ar priežasčių su vienais vertybės sutampa, kitų hobiai bendri tai yra. Su kitais gal vertybės nestamba, bet patinka padiskutuoti. Mes apsukam žmonėms, kuriais mums dėl vienos priežasčių mes norime, kad jie šalia mūsų būtų. Taip pat manau, su autistiškai žmonėm taip pat. Kad jie užmėgsti kartais autistiškai žmonėms yra lengviau bendrauti, nes jie gali suprasti tavo pojūčius. Gali bendrauti žymiai plasnėm temama kaip apie pojūčius, apie problemą susidūrintis, problematiką. Mhm. Galima labai bendrauti, bet aš nemanau, kad būtent santykiai labai skiriasi nuo to, kaip mes visi užmesgam santykius. Mhm. Nes kodėl klausiu šito klausimo, kadangi irgi taip pat skaičiau, kad negali sakyti, jog tu žinai, kas yra autizmas, jeigu tu sutikai tik vieną žmogų. Reikia pažinti jų ne vieną, nes kiekvienas autistas yra skirtingas ir nieko vienodo neras. Tai vat, buvo labai įdomu sužinoti, ar visgi, kai autistai susitinka, jų tie pasauliai kartu ir jie supranta vat, vienas kitą tarpusavyje. Galima suprasti, kad pojūčių intensyvų problema, kad tas problemos gali būti labai skirtingos. Mhm. Yra žmonių, kurie jokių kontaktų nelaiko. Yra žmonių, kurių pojūčiai įsiderinę. Pavyzdžiui, aš visiškai neturiu, beveik neturiu uoslės ir skonio. Dabar išėjo išlavinti, kad šiek tiek pasikelti, bet natūraliam sąlygom pasimėm beveik nulinė yra. Bet vat, kaip įdomu, jūs sakote išlavinti, tai kaip jums tai pavyko, vat, kad jūs ir jaustumėte ir užuostumėte? Tai kaip darai, paėmė maistą, įsidėjai burną ir tas stengiasi pajusti kiekvieną skonio, kiekvieną ingredientą, kiekvieną elementą maisto pajausti, labai įsigilinti į pojūtį, kaip mes galime užsimerkti ir labai įsiklausyti, kad visus garsus, taip pat mes galim padaryti su kvapais ir skoniais. Mhm. Ir taip po truputį lavinau, nes buvau tikrai ne kartą ir nedu apsinuodijęs, dėl to, kad aš skonio nejaučiau. Mhm. Ir tiesiog valgydavot ir nejausdavot, ne? Taip, mhm. Tai būdavo ne kartą ir dėl to aš nusprendžiau, kad nu reikia irgi išlavinti šitos pojūčius. Dėl ko aš pradėjau apie skonį ir kvapą kalbėti, kad kai kurios kaip tik būna atvirkščiai, klausa rakis nelabai, bet pavyzdžiui, oslė labai ir kvapai gali labai paveikti ir kvapai. Aš tokio žmogaus man būtų sunku suprasti jo problemas, jo problematiką, kadangi aš kvapų beveik nejaučiu. Ir dabar va, tu žodžiu viską, bet irgi jeigu būna ar išsiblaškęs labiau, ar labiau stresinė aplinko, man automatiškai ir skonis, ir kvapas išnyksta. O vat kas gali iššaukti tą meltdowną vadinamą atsijungimą? Vat ar gali toksai dalykas, vat kaip jūs mokotės ir norite užuosti tą kvapą, iššaukti tą, pavyzdžiui, meltdowną kažkokį? Sakyčiau, kad ne, nes aš esmės tai yra, aš lavinu savo atsilikusi pojūtį. Bet, pavyzdžiui, jeigu būtų pavyzdys, kad kai aš eidavau į stresinę aplinką per aštraus pojūčių, kaip į koncertą su klausa, tai gali iššaukti. Iš esmės, gal papasakosiu geriau, kas yra tas meltdownas, ta yra sensorinė perkrova. Mhm. Iš mės tai yra, kai tiesiog pojūčių būna per daug, kad žmogus galėtų susitvarkyti. Ir vienu metu tiesiog jie sprogsta. Taip, ir tiesiog smegenys negali apdoroti. Mhm. Aš vat, turiu dar vieną pakankamai, nuo 4 metus buvo, paskutinį kartą nebuvo, bet buvo labai arti tos ribos. Dirbau viešbutį ir atvažiavo grupė didžiulė žmonių, reikėjo visiems padėti. Ir aš pajutau, kad ir labai visi kalba daug, ten 40 žmonių prancūzų atvyko, tai aš dar nesuprantu, ką aš neka, visiems kažko reikia, visi kažką tai daro. Taip. Tai visi baksnoja, tai ir aš jaučiu, kad garsai, toks jausmas, kad jie krūvas garsų, ten 30 žmonių, 40 šnekančių aplinkų, tu visus girdi. Ir po truputį tas jausmas, kad kažkas pradėjo kelti garso, tarsi pradėjo sukti rankenėlę garso, kur būna, ir kad visi garsai aukštėja, kad ko toliau to garsiau darosi, ir jau tik, kad tavo regėjimas irgi vaizdas siaurėja, kad tu matai kiek visą vaizdą plačiau, bet tiksiuosim, kad visas laukas siaurėti pradeda. Taip pat su garsais, kad jie pradeda lietis jau vieną sakytą, ko normaliai nebūna, ir garsėti. Su regėjimu taip pat jis pradeda siaurėti, ir kad visi fragmentai man sužymė ryškiau. Šitie pojūčiai dėl savo kiekio dar intensyvėja papildomai toks jausmas. Ir tu jau tik, kad tuoj tie pojūčiai tiesiog kaip banga užlėja. Ir iš esmės, iš to, ką aš atsimenu iš vaikystės, tu perkrovo. Ir paskui taip tiesiog neatsimeni, tave tiesiog smegenis atjungia. Neatsimeni to pačios situacijos tos pačios jau? Ne, pati situacija tokia, kad tu neatsimeni. Bent jau mane visiškai
smegenys atsijungdavo, išmės, čia kaip kompiuteris, kai per daug langų atsidarai, jis jau išsijungia. Tu pasakai, smegenys išsijungia ir lieka tik kažkas, tokį neskaičiau, net gaivuliškų, kas nors, kas nori iš čia papulti, nes tau skauda, tai pojūčiai perina į skausmą net lygį. Ir lieka tik kažkas, taip, iš esmės, garsai ir pojūčiai, jie pasiekia tą tokį lygį, kaip prilygsta fiziniam skausmui. Skaičiau, net būna blogiau. Ir galiausiai skausmas tave užlėja ir viskas. Tai nelieka, lieka tik kažkas tai mažo norinčio iš čia pabėgti, kas padarys bet ką, kandžiosis, draskysis ir bandys bėgti iš ten, nes tu nuo tos skausmo jau netikai bet kokios kontrolės. Liko tik ta dalis, kuri nori bėgti iš ten ir jį padarys bet ką, kad tik pabėgti iš tos aplinkos. Dabar greičiausiai mane žiūrovai klausė, daliau paklausk, o kaip, ar įmanoma sustabdyti šitą dalyką? Tuo momentu man išėjo, nes aš pamačiau, man padėjo tai, kad aš pakamai sąmoninga ir aš supratau, kas man darosi. Aš turėjau tą pranašumą prieš daugiamą, pavyzdžiui, pačių vaikų, kurie patiria, kad aš suvokiau, kas man darosi ir ką aš jaučiu, ir kas man darosi. Ir tas suvokimas padėjo. Aš supratau, kas man darosi ir supratau, ką man reikia daryti. Mhm. Aš specialiai sulėtinau savo kvapavimą. Pradėjau daryti savo darbą, nes vis tiek darbo vietą tu negali staigi nubėgti į kambariuką pailsėti. Taip. Bet dariau savo darbą, padėdavau svečiams, bet aš tai dariau lėčiau, aš sulėtinau kvepavimą specialiai. Kiekvieną dalyką dariau labai lėtai, ramiai, užtikrinti ir stengdamas tarsi kiekvieną judesį prajausti. Koncentruoti. Taip. Mhm. Mindful buvo, sąmoningai. Kiekvieną judesį sąmoningai, viską daryk ramiai, sąmoningai ir kvepuok giliai. Ir po truputį išėjo stabilizuoti pirmą, kad tiesiog pojūčiai jie vis dar buvo labai aštrus, bet išėjo toj pačioj nekylo jau. O po kelių minučių to kvapavimo visko išėjo vėl nuleisti. Mhm. Nes tai man išėjo tik todėl, kad aš žinau, kas man vyksta ir aš sąmoningai su tom kovojau. Mhm. Tai yra ta prabanga, kurios iš tiesų dauguma žmonių gali neturėti. Netrasti tiesiog. Taip, iki to aš, pavyzdžiui, būdavo, kad nesuprasdavau, kas man vyksta. Kas čia rankenėlė užsiko taip garso. Nes jeigu tu supranti, kas to vyksta, tu gali su tom kovoti. O kitam, pavyzdžiui, jeigu aš būčiau man kokių 12-10 metų, tai būtų iki toks asmas, kad tu nesupranti, kodėl visi garsai tokie garsus pasidarė, o vaizdai tokie ryškus. Ir atrodo, tai tik sukeltų daugiau streso tau, nes tu staigiai eini gatvę ir staigiai toks asmas, kad kažkas pradeda rankenėlę sukti ir visi garsai garsėja. Tai tikrai stresą, manau, žmogui sukeltų, arba vaizdas pradeda daryti siauresnis ir ryškesnis. Taip. Ir tarsi jau pojūčiai paaštrėja iki skausmo lygio ir tu nesupranti, kas vyksta. Tai jeigu aš tomai teisingai supratau, tai reiškia, labai yra svarbu rasti tą kažkokį pojūčių, nežinau, detonatorių, kaip padaryti tiesiog ir suvaldyti tą dalyką. Kas tai sukėlė? Taip, būna dažnai tam tikri pojūčiai, kurie sukelia ir iš esmės, pačios perkrovos, kai jau užlėja banga, čia jau nieko nepadarysi. Nes ten jau, kaip sakiau, žmogaus, labai mažai, bent jau iš mano atveju, labai mažai manęs likdavo toj vietoj, kažkas tik mažų pikto norinčiai pabėgti. Todėl vienintelis variantas tuo metu yra griebti ir išnešti į saugesnį vietą atsipailsėti. Nes kai už jau užpylė, tai jau nieko nepadarysi. Mhm. Bet jeigu matosi, kad tai vyksta, geriausia arba pačiam paaiškinti, kad tavo va dabar vyksta tai ir tai, geriau, kad einam į ramesnę vietą. Nes pats žmogus, aš pats nesuvokdavau tų dalykų, kas vyksta, kaip sakiau, tiesiog. Tiesiog, kad staigi kažkas rankenėlę užsuko. Mhm. Visuomenė yra neretai tomai klijuojamos etiketės apie autizmą ir viena iš jų, jie yra tarsi iš tiesų nesėkmių rinkiniai. Tačiau pamirštame, kad autistai iš tikrųjų turi labai savo stipriasias pusės, kai žmonės be autizmo diagnozijos jų neturi. Tai kokias tomai jums stipriausias pusės ar dovanas, bet jūs jas turite? Vaikystė buvo labai gabus matematikai. Galėjau pakankamai sudėtingus skaičiavimus daryti, net nežinodamas daugybos. Aš nežinau, bet man kažkas buvo net pakišęs daugybos užduotis. Tai aš sugebėjau susigalvoti, kad čia daug kartinė sudėtis. Tai aš pradėjau daryti, būdamas, nežinodamas, kas yra daugyba normaliai, nemokėdamas daugybos, tiesiog pradėjau sudėtingus skaičius dauginti mintise, sudėdamas juos. Bet ilgainiui aš nusprendžiau, kad su tėvais, kad tai buvo, kad matematika man labai gerai sekėsi ir reikia kitose dalykose srityse pasitemti. Tačiau aš save labiau išbalansavau. Mhm. Tai aš neturiu to talentą matematikai, bet ir rašyti irgi sekasi neblogai. Mhm.
O kalbėdami dabar, pavyzdžiui, apie silpnesias pusės, galbūt yra, va, jums šiandien noras, ką norėtumėt pakeisti arba paversti į tomis stipriosiamis jūsų pusėmis. Norėtų būti vis tiek socialinius įgūdžius dar šiek tiek dar paaštrinti. Aha. O ką turiu tomeny, va, šiek tiek paaštrinti socialinius vis tiek kartais būna sunkiau emocijas pagauti viską. Aš, kaip pilnai sakiau, su žmonėms susipažinti, bendrauti viskas, bet kartais jaučiu, kad kartais to pritrūksta. Reikia truputį labiau pasistengti, kad suprasti, ką žmogus jaučia ar masto. O vat, galbūt jau turite kažkokį sprendimo būdą, vat, kurį taikote vat, tų socialinių įgūdžių kompetencijai kažkaip didinti? Iš viso aš labai pakankamai ankstyvai pradėjau lavinti, kad aš kaip racionalus žmogus, kur ieškam sprendimą sudėtingam problemam, automatiškai knygose. Ir radau labai gerą knygą, kur buvo metodo Ekmano, kuris aprašė žmonių emocijas, antropologas. Ir gražiai buvo didelės nuotraukos su visais, kiekviena raukšlytė parodyta. Tai aš tiesiog pradėjau taip emocijas skaityti žmonių ir tai man labai padėjo išlavinti tuo metu, kad tiesiog, nes aš buvau negalėjau žmonių emocijų pažiūrėti veidą, atpažinti. Ir aš tik dirbtinai tai įgūdį. Ką žmogus galvoja? Taip, aš negalėjau emocijų atpažinti. Ar susiraukęs, ar liūdnas veidas. Aš galėdavau suprasti, kad liūdnas veidas. Man tam reikėjo susikaupti ir pagalvoti. Bet iš paveiksliukų, kiek aš išėjau išmokti mintis iššaukiant paveiksliuką, gerai, liūdnas veidas, atrodo taip, pas jį veidas sutampa, jis liūdnas reiškia, reikia paguosti. O čia galbūt kaip tik derėtų pakalbėti apie vizualinę komunikaciją, jūs kaip tik vat, sakot kortelės, tai vat, kaip vizualinė komunikacija vat, galėtų padėti? Galbūt tėvai tiesiog nežino, nuo ko pradėti dabar, kaip, vat, kaip vaikas turėtų atpažinti tas emocijas. Tai galbūt vat, irgi iš savo patirties apie vizualinę komunikaciją. Aš esu visiškas vizualas, man vizualinė komunikacija labai patinka ir ne visiems žinoma, bet dauguma autistiškų asmenų irgi vizualinė komunikacija labai padeda. Ir pavyzdžiui, paveiksliukai tiesiog parodyti, kaip atrodo liūdnas žmogus, ta proti, kokios, kad čia šypsena yra, kad čia liūdnas veidas, kad čia raukšlelės atsiranda. Galima nuotraukose parodyti, jeigu jaunesnis, galima paveiksliuką padaryti, smailą didelį. Čia galima tų dalykų dirbtinai išmokti ir galima anksčiau. Aš tik vėlai susigrėbiau mokytis. Bet paskatino aš tada kažkas jūs mokytis ir štai esate puikus pavyzdys, dabar galite padėti kitiems. Tai dabar, Tomai, noriu paklausti, vat, kokius būdus atrasti, pažinti ar išmokti patartumėte kitiems autistams susiduriantiems su silpnosiomis pusėmis? Aš suprantu, kad kiekvienas autistas yra skirtingas. Turbūt pasakyčiau taip. Ne visas silpnusios problemos turi būti sprendžiamos. Duosi pavyzdį, kad dažnai būna, žmonės būna tiksliukai arba humanitarai. Nemaža dalis autistų būna tiksliukai. Ir turėjom neįsitokim žmogus, vat, yra. Jis neturi stiprių socialinių įgūdžių, bet jis yra intravertas, jisai programuoja, jisai turi darbą. Kam tik tie socialiniai įgūdžiai, ar kai kontaktas, jeigu jis turi gerą, jis turi savo patinkantį darbą, turi savo patinkantį gyvenimą. Ir reikia pakuoti, ar tikrai žmogui reikės to, ar tau tikrai reikia tų visų įgūdžių. Aš žinau žmonių, kurie laimingai gyvena, nemokėdami jokių kontakto palaikyti. Ir ne visą laiką reikia versti mokytis netgi vaikus, kad tiesiog, ar jam to gyvenime reikės, yra žymiai svarbesnių įgūdžių, kuriuos galima išmokyti. Kad iš tiesų nebūtina visų silpnųjų pusių savo dengti ir būtinai visur pasivyti. Mes visi turim savo silpnųjų pusių ir tai yra normalu. Tiesiog nebūtina paniškai sekti kiekvieną skylę užlopyti. O vat kaip tik, Tomai, jūs minėjote, kad yra autistų, kurie sunkiai komunikuoja, tai yra tiesiog nekalba. Taip. Tai kaip, pavyzdžiui, vat, tėvams žinoti, ar jam reikia va šitoje vietoje padėti ar ne, vat kaip jūs ir minėjot, nereikia kartais versti, taip, nes turėtų autistas galbūt pats pasirinkti, o ką va tokiu atveju tėvams daryti, kaip jiems sužinoti, ar jiems reikalinga. Kartais atsiranda savų komunikacijos būdų. Aš kažkada tai buvau autizmo stovykloje, ten buvo paprašyti pridėti vieną berniuką. Jis nemokėjo išnekėti. Mes su puikiai susišnekėjom, kad tai ženklais, aš žodžiais, jis man ženklais šiek tiek. Jis irgi buvo pakankamai dar mažas, tai ženklai pasin irgi nebuvo sudėtingi, negalėjo žemės schemos sudėtingos nupiešti. Bet suradom būdą kažkaip, matau, net paveiksliukų buvo nieko. Aš pirmą kartą su juo buvau, tai kažkaip tai jis pirštų parodo, tai garsą paskleidžia ir susišnekėdavom. Kuriam, pavyzdžiui, gali būti yra kortelio bendravimas, kur korteliam ten sudėtinga sistema. Galima, žinau, esu girdėjęs, kad būna iš viso ženklų kalbos išmoko. Skirtingų variantų, reikia tik
čia labai apie autizmą sunku šnekėti, nes labai skirtingi dalykai ir kas padeda vienam, gali kitam. Netgi pakenkti. Iš tiesų yra istorijų, kur labai daug ypač užsienyje, kur stiprios bendruomenės, kur tam tikros terapijos labai vos netraumavo. Žmonės pasakė apie savo situacijas, kur jos vertė dalykus, kas jiems buvo skausminga ir nemalonu. Kad patirtų tiesiog tai. Tiesiog, kad tam tikrus dalykus, tam tikrus įgūdžius, kuriems dabar nereikalingi išlavinti, buvo iš esmės vos nekankinami. Ir tiesiog reikia pažiūrėti. Labai sunku kalbėti absoliutais, kadangi visi autistai skirtingi, turi skirtingus poreikius ir skirtingi dalykai tinka. Pavyzdžiui, vieniems labai patinka šunys, kiti gali nepernešti šunų kvapo. O jums pačiam? Aš mėgstu gyvūnus ir kvapų vis tiek nejaučiu. Dabar, kaip tik, Tomai, ruošdamasis mūsų interviu vienoje knygoje skaičiau labai įdomų dalyką. Kokius pagrindinius dalykus reikia suprasti gyvenant su autistu? Ir vienas iš esminių dalykų, kad žodis nenoriu, reiškia nusprendžiau nedaryti. O žodis negaliu, reiškia nesugebu. Tomai, kodėl reikia suprasti šių žodžių esmę kiekvienam tėvui, kuris augina autistą? Nes kai kurie dalykai tiesiog gali būti... Tiesiog negali padaryti, pavyzdžiui, nueiti į aplinką, pavyzdžiui, į rūsį paimti, nors jeigu tu pijai tamsos, tu negali pas tai, pavyzdžiui, tamsos fobija, arba nueiti, kur labai triukšminga, kur negali, per daug tau triukšminga, tiesiog tau bus skausminga ir tu negali nueiti. Yra tiesiog apribojimai, kurios žmonės turi tam tikrus ir reikia pažiūrėti, kad kai kurių tiesiog gali fiziškai negali to aplinko žmogus išbūti. Į tą aplinką, pavyzdžiui, reikia kur nors nueiti, nu, aš sakė, negaliu. Jis gali būti, kad nenori, sakys nenori, nes nenori, jam tai aplinko nepatinka. Arba jis sakys, negaliu, nes jis to aplinko fiziškai negali išbūti. Jam yra per skausminga. Jis pats, kad sakyti, paimk kokį nors įkaitusį daiktą ir laikyk į rankose. Taip. Negaliu, jis man skauda ir aš jį išmesiu. Taip. Nagrinėjant kaip tik autizmo spektro sutrikimo temą ir kadangi dabar mes kalbame apie šeimos paveikslą, tėvus, manau, kad labai svarbu tėvams suvokti, kad jie nėra dėti dėl įgimtos vaiko dalies, bet jie daro didelę įtaką jo įgyjamai daliai. Aš dabar, Tomai, norėčiau jūsų paklausti galbūt tėvams, kurie mus stebi, tai bus tiesiog įkvepintis kažkoks jūsų žodis, kaip neprarasti tos vilties ir tikėjimo, padėti savo vaikui, nes būna, tikiu, tikrai sunku išgirdus diagnozę, atrodo, nežinau, ar į kairę, ar į dešinę suktis, tai vat, ką jūs patartumėte? Patarčiau tą patį, ką ir dauguma autistiškai pačių jaunesnių žmonių, kad vaikystė yra sunkiausias etapas, būtent. Mano vaikystė buvo tikrai sunki. Dabar aš labai ramų gyvenimą, pakankamai ramų tylų gyvenimą gyvenu, kad svarbiausia yra padėti dabar vat, vaikystėje, kad tai yra sunkiausia dalis. Tiesiog per ją, jeigu galima sukurti žymiai geresnį gyvenimą, tiek savo, tiek vaikui, jeigu šitoj dalyje susiimti, susitaikyti ir pasistengti surasti būdų, kaip padėti. Kad aš sakau, iš tiesų, kad tai nebus visą laiką tai baisu. Kad dalykai tik gerėja, dar progresas yra įmanomas. Kad tiesiog svarbiausia yra nepasiduoti tiek nevilčiai, tiek... O vat kur, Tomai, pagalbos, tarkim, kreiptis tėvams, kurie, vat, nežino, ar gydytojus, vat, galbūt papasakyti apie Lietuvos autizmo asociaciją, Lietuvos vaikai. Asociacija labai jau galima kreiptis Lietuvos autizmo asociaciją. Jie turi skirtingus skyrių didžiosiuose miestuose ir jie gali padėti tiek su dokumentų pildymu, paraišku, tiek su diagnozės, kur kaip gauti diagnozę, tiek su skirtingom dalykom. Ten yra labai stipri tėvų bendruomenė, kur žmonės, kurie su tom susidūrė, kurie perėjo per visą šitą mūsų biurokratinį jovalą ir jie žino, ką daryti, kur kreiptis, kokį dalyką. Tiesiog visą laiką galima ten prisijungti ar tiesiog paprašyti pagalbos. Taip pat yra ne tik, yra dar forumų papildomų, Facebook'e galima rasti grupių, galima internete labai daug informacijos. Informacija yra. Svarbiausia norėti ieškoti. Taip, pasisas jie surasti, pasistengti. Dabar, Tomai, pats metas prie mūsų pokalbio pakviesti prisijungti VŠI ABO centros steigėją Eglę Kairelytę Saulinienę, su kuria mes kartu aptarsime vienus iš pagrindinių autizmo spektro sutrikimų požymių. Tai labai kviečiu į sceną Eglę. Sveiki, Eglė. Sveiki. Irgi nuotoliu. Labas, Tomai. Gerą tą matyti. Tai labai malona, Eglė, kad prisijungėte prie mūsų pokalbio ir dabar aš tiesiog noriu supažinint mūsų žiūrovus, ką mes čia dabar darysim ir kaip atrodys ta mūsų interakcija.
Tai, mėly žiūrovai, kaip ir kiekvienos laidos pabaigoje, turime interakciją susijusią su mūsų nagrinėjimo tema. Kadangi šį vakarą kalbame apie autizmo spektro sutrikimą, pagalvojame, kad būtų puiki galimybė jūs visus supažindinti su šiuo sutrikimu iš arčiau ir pakalbėti apie vienus iš pagrindinių autizmo spektro sutrikimo požymių. Tai jau visai jūs netrukus ekrane turėsite galimybę susipažinti su trumpu video, kuriame yra mergaitės Eimės gimtadienio istorija. Jame dalyvauja skirtingų autizmo spektro sutrikimų tipų turintys vaikai. Dabar kyla klausimas, kaip šiuos vaikus mums pažinti, kaip mes jiems galime padėti ir kaip mes galime kartu bendromis jėgomis integruoti juos į gimtadienio šventę. Todėl dabar kviečiu aptarti pirmąjį galimą požymį, skirtumai ir sunkumai socialinėje sąveikoje ir žodinėje komunikacijoje. Šiandien Eimė švenčia gimtadienį. Kaip ir daugelio mergaičių, jos autizmo požymių lengva nepamatyti. Labiausiai Eimei patinka laiką leisti su žaisliniu poniu kolekcija. Jos broliui Džekui pasireiškia akivaizdesni klasikinio vaikystės autizmo požymiai. Jis mėliau renkasi būti vienas, o ne kitų draugijoje. Labiausiai jam rūpi traukiniai. Vienas iš vakarėlio svečių Rysas taip pat turi autizmo požymių. Žiūrint iš šalies, jis atrodo savimi pasitikintis berniukas. Tačiau atrodo, kad kartais nesuvokia kitų žmonių poreikių. Jis daug išmano apie automobilius ir nuolat apie juos pasakoja. Gimtadienio šventė įsibėgėja. Ir mes jau galime pastebėti, kad nuo kitų vaikų Eimė laikosi nuo šaliau. Ir nekreipia dėmesio į daugumą dovanų, kol viena mergaičių, vardu Olivija, įteikia žaislinį ponį. Dabar Eimė nudžiunga, ne tik dėl gauto mėgstamo žaislo, bet ir dėl galimybės susidraugauti. Ši viešnia jai patinka labiau už kitus vaikus. Kai mama paklausė, ką norėtų pasikviesti į savo gimtadienio šventę, Eimė pasiūlė Oliviją, tačiau negalėjo sugalvoti, ką dar galėtų pakviesti. Taigi mama pati turėjo nuspręsti ir paskambinti vaikų tėvams. Kai kurie vaikai tiesiog nesidomi kitais. Pavyzdžiui, Džekas vengia socialinio kontakto, šalinasi vaikų, neįsitraukia į jų žaidimą ir nedalyvauja jokioje veikloje. Berniuko verbalinės komunikacijos įgūdžiai labai skiriasi nuo bendraamžių. Jo kalbą sudaro, galima sakyti, vien iš televizijos išgirstos frazės. Jis nuolat jas kartojo. Esi labai naudingas lokomotyvas. Video šiame gimtadienyje dalyvauja Eimė, Džekas ir Rysas. Ir kiekvienas iš jų autizmo spektro sutrikimo tipas yra skirtingas. Kodėl ir kaip skiriasi autizmo turinčių vaikų komunikacija? Iš tikrųjų, kaip ir Tomas minėjo, ar ne, mes esam visi skirtingi. Ir autizmas tai yra žmogaus ypatumas. Tas žmogus, ar ne, jis yra lygiai toks taip pat kaip mes, tik tai turi tam tikrų ypatumų. Iš tikrųjų, autizmo bruožų iš principo mes turim visi. Tik tai priklauso nuo to, kokia yra jo sankaupa arba kiek daug jų yra, kiek daug vaikas patiria sunkumų. Nuo to ir priklauso, kokia pagalba jam turėtų būti suteikiama. Jeigu mes kalbėtume apie komunikaciją kaip tokią, ar ne, jeigu mes žiūrime tai, kad mes esame visi vienodi žmonės, ar ne, o aš, pavyzdžiui, ugdydama vaikučius, ar ne, vadovaujuosi principu, kad nėra nieko virš manęs, ar ne, tokį, kurio, ar ne, nieko nėra virš manęs, bet ir nieko nėra po manim. Mes esame vienodi. Ir kiekvienas iš mūsų turi teisę pasakyti, ko jisai nori. Kiekvienas iš mūsų turi teisę komunikuoti. Ir jeigu šiai dienai vaikas, pavyzdžiui, neturi tokios galimybės kaip kalba, kuri būtų skirta komunikacija, ar ne, jisai šiai dienai nemoka kalbėti ir tokiu būdu išreikšti savo poreikį. Vadinasi, mūsų suaugusiųjų pareiga išmokyti jį, išreikšti savo norus ir poreikius kitaip. Ir tų alternatyvių komunikacijos formų yra įvairių. Tomas jau minėjo, ar ne, tai yra, tarkim, PEC sistema, sertifikuota PEC sistema, tas vadinamasis bendravimas paveikslėlis. Tai nėra paveikslėlis, tai yra komunikacijos sistema, tai yra forma, kaip išmokyti tave tais paveikslėliais bendrauti, kad tai taptų tavo žodžiais. Mes dabar, vat, paskutiniu metu, elgesio analitikai, ar ne, mes dažniau kaip alternatyvę komunikaciją formuojame gestus. Vėlgi, ką minėjo Tomas, yra to ženklus. Dėl to, kad tiesiog panašus centrai dirba ir ten daug kitų, nu, tam tikrai yra ypatumai, dėl ko tai vyksta. Bet iš tikrųjų, kai tu parenki vaikui komunikacijos formą, tu tai darai pagal jį. Tu pasižiūri, kas yra patogiausia dabar šitam vaikui. Ne man suaugusiam, o jam, dėl to, kad tai yra jo teisė kalbėti. Ir labai yra svarbu suprasti, kad
Tomas praėjo ilgą kelią, ar ne, jis tai turėjo daug dalykų ieškoti pačių ir kai kurių istorijų, kai klausaisi, ar ne, pavyzdžiui, kur ten eiti pačią triukšmingiausią vietą, mes šiek tiek, aš taip tikiuosi, dar kalbėsim apie sensoriką, dabar, nu, nepatarčiau to daryti, ar ne, nes tai yra didžiulis stresas ir tas žmogus, jisai, nu, beprotiškai didelį jautė. Mes desensibilizaciją, kai taikom, yra mažiukai žingsneliais. Tai vat, mes visada turim derinti prie žmogaus ir jeigu mes suaugę neišmokysim vaiko komunikuoti, jis ieškos būdų kitokių. Ir tie būdai gali būti ne visada tinkami. Ir tada būna, o šitas vaikas koksai neišauklėtas, koks ten reiškia nemokytas, arba kaip jis dabar krenta ant žemės ir rėkia. O ką jam daryti, o kaip jam paprašyti obolio kitaip, jeigu jisai dabar šiai dienai neturi žodžio. Tai vat, yra tos formos skirtingos, aš neskirstau vaikų niekada sunkus, lengvas, vaikai yra vienodi, jie nėra nei sunkus, nei lengvi. Tiesiog jie turi didesnių arba mažesnių mokymosi sunkumų. Ir nuo to priklauso, kaip tu mokysi. Jeigu vaikas turi, tarkim, galimybę atkartoti tą vadinamą echoiką, ar ne, vadinasi, mes galim statyti kalbą arba komunikaciją ant žodžių jau dabar. Tai yra, mes jau galim paimti tą echolalijas, tas vadinamasias echoiką ar net kartojimus ir funkcionaliai sutvarkyti, kad tai taptų komunikacija, kad jisai išmoktų žodžiais pasakyti, ko nori. Jeigu jam dabar kalbėti yra per sunku, mes niekada neprarandam vilties ir vis tiek su tuo dirbam, nes nepaisant to, kad kalba yra netobuliausia komunikacijos forma, jeigu mes imtume taip, kaip tokia, taip, ar ne, nes mes nesusišnekam, nors kalbam tą pačią kalbą, bet jinai kol kas yra patogiausia. Tai vat, jeigu dabar šiai dienai vaikas neturi galimybės kalbėti, mes neprarandam vilties ir mokom, bet paraleliai šalia mes privalom suteikti jam kitą būdą išreikšti savo poreikius ir norus, nes tai yra jo teisė. Ir tada žiūrim pagal jį, ar tai būtų alternatyvi komunikacija, peksai, ar ne, bendravimas tam tikrais vaizdais, ar tai būtų gestai, bet tai turėtų būti kažkokia alternatyvi forma. Rodyti pirštu nėra pati geriausia, dėl to, kad, nu, aš visą laiką sakau, kaip šitokiam vaikui, pavyzdžiui, paprašyti, kad jis nori nuvažiuoti pas močiutę. Jis turi tą menį ieškoti kažkokių formų. Jos yra, tos formos egzistuoja. Tiesiog jas reikia parinkti pagal vaiką. Ir ta forma, jinai turi atitikti vaiko poreikį. Atitikti tai, kas jam yra šiai dienai svarbu. Ir tada priderinti tiesiog taip. Tomai, dabar... Aš labai atsiprašau, čia papildysiu truputį. Taip, tai, ką aš skau dėl įmo į triukšmingiausias vietas ar iškiausias. Čia tikrai nėra pati geriausias metas ir to reikėtų vengti. Nereikėtų. Aš tai dariau tik todėl, kad tiesiog... Nežinau kito būdo ir iš kaip savo mokslis bandžiau tiesiog metodus skirtingus ir iš tiesų, vat, gerai, kad priminė, kad to tikrai daryti nereikėtų nei pačiam savo, nei savo nei kitiems. Labiau. Aš tą turbūt to radikaliu būdu tiek veltui prikankinau. Save. Taip. Bet tu šaunuolis, nes didelį kelią nuėjai. Bet dabar Tomai noriu paklausti, iš to gimtadienio šventės mes matėm Eimę, Džeką ir Rysą. Tai vat, koks jūsų tipas, pavyzdžiui, būtų tame gimtadienį? Jūs būtų uždaresnis ar kaip tik tas, kuris norėtų aktyviai dalyvauti? Ir ar tai dabar jau pasikeitė? Aš turbūt būčiau per vidurį. Man taip gavosi, kad aš esu, pakankamai rets atvejais, dažniausiai autistai būna introvertais. Aš pakankamai ekstravertiškas, man patinka su žmonėm bendrauti, panašiai, bet problema buvo, kad aš niekad neturėjau socialinių įgūdžių. Tai aš dažniausiai būdavau tas, kuris nori dalyvauti veiksme, bet stovi pašonėje, nes jis nežino, kaip tai daryti. Aš nemokėjau, kaip pradėti bendrauti. Taip pat labai svarbu žmonių emocijas pajausti bendravimo metu. Taip. Nes tu pasakai, ką nors, kad žmogui nepatiko, jo kelią ar ką nors, tu pamatai jo veido išraišką ir pasakai, gerai, šito daugiau aš nedarysiu. Bet jeigu tu veido išraiškos nesupranti, tiek tau, va, tu nesupranti, kodėl žmonės tam nenori bendrauti, nes tu nebūtinai ne pagal jų teisyklę žaidė. Jam gal pasakyti, ką nors nemalonaus, aš pamatysiu, kad visi pasakysiu, kad nors labai negerą dalyką čia nais, aš pamatysiu, kad jūs tokie nusistebėjote, aš atsiprašysiu ir, nu, atsiprašau, tikrai nemaniau, kad taip negražiai nuskambės. Bet jeigu aš nesuprasčiau, taip. Ir jūs nežinotumėt, kad aš esu autistas, išvada būtų paprasta, hamas. Hamas, neišauklėtas. Tai iš tiesų labai svarbu yra tiek... būtų, būtent įgūdžio, kad aš neturėjau, ir dar, žiūrėjau, pakankamai gerai būtų, kad tiesiog žmonės informuoti, kad aš savo laiku tiesiog buvau išmokęs, kad svarė man kartais sunkiai sekasi sunkiau bendravimas. To irgi reikėjo išmokti tiesiog nuolankumo, tiesiog prisipažinti, kad, nu, svarė, aš tam tikrų įgūdžių neturiu, ar būtų nesunku, jeigu aš perklausiu, pavyzdžiui, aš niekad veidų neatsimenu, labai sunkiai. Taip. Ir tiesiog išmokau stebuklingą mantrą, aš labai atsiprašau, aš veidų neatsimenu, ar galima priminti, iš kur mes pažįstame.
Bet va, kaip gražu, kaip ir pripažįsti tu tai ir pasakai žmogui, kad va, taip yra ir kad jį supažindini su tuo realiu faktu. Ne visiems tai pavyksta, taip. Dabar dar vienas svarbus autizmo spektro sutrikimo požymis, tai yra sensorinė perkrova. Ir šiuo metu žiūrovai savo ekranuose mato ištrauką iš gimtadienio, kuomet vaikai išaudo konfeti ir automatiškai autistas į tai reaguoja gana jautriai. Tada staiga vaikas, pasinorėdamas kiek įmanoma greičiau ištrūkti iš aplinkos, kaip ir Tomas minėjo, norisi staiga pasišalinti, gali ir susižeisti arba save sužaloti. Tai Egle, aš noriu jūsų paklausti, ką reikėtų daryti tokiu metu tėvams, kad padėtų savo vaikui. Čia, bet mano ir yra minėta šviesoforas iš tikrųjų. Jeigu mes esam jau raudonoj šviesoj, ar ne, taip. Tai mes jau turėtume iš principo vienintelis dalykas, ką mes galim toje situacijoje daryti, tai yra saugoti. Saugoti vaiką ir aplinkinius. Saugoti, kol praeis tą situaciją, išvesti iš tos situacijos, ar ne? Neskaluojant, nestiprinant probleminio elgesio, kuris tuo metu yra, nemokant, ar ne, neįtvirtinant, kiek tai yra įmanoma, bet toje situacijoje mokyti kažko nėra įmanoma. Mokyti įmanoma toje neįmanoma mokyti. Mokyti yra įmanoma geltonoje ir žalioje ir geltonoje situacijoje. Vėlgi, ką reikia suprasti? Šita situacija yra kaip lakmuso papirėlis, rodantis, kad šitam vaikui tokios situacijos yra sudėtingos. Vadinasi, aš tai suvokdama, pasimsiu į saugią aplinką tą vaikiuką, ar ne, ir kursu tą situaciją ir joje mokysios. Būdų yra įvairių. Tai gali būti, nežinau, socialinės istorijos, video modelingai, pagal vaiką priderinta. Bet iš principo toje situacijoje tu negali mokytis. Man būna labai keista, nes aš pedagogams irgi, vairių specialistų mokymus vedu. Ir man dažnai būna keista, kad net ir čia mes taip darom ir su įprastos raidos vaikais, neteisingai, ar ne? Vyksta konfliktas, vyksta jau, man ten, eina iš ausų jau dūmai, ar ne? Ir auklėtoje pasistato tą vaiką ir ten, bandojam pasakoti, kad, žinai, mes taip nesielgiam, mes turim kvepuoti, dabar tu kvepuok, ar ne? Nurim, imkime situaciją, įsivaizduokime situaciją, ar ne? Vat, jūs, pavyzdžiui, dabar viskas yra uždaryta, ar ne, karantinas. Ir staiga viskas atsidaro teatrai, kino teatrai, ar ne, mes seniai nebuvom renginyje. Ir jūs norite tą renginį eiti, susitarėt su savo draugu ar drauge, ar su kažkuo, reiškia ten eiti ir susitarėt konkretų laiką. Kada jis turėtų ateiti, ar ne? Jis neteina laiku, jis vėluoja ir tas tęsias ir jūs suprantat, kad jau nebepavyks jums nueiti, ar ne? Ir jis atsidaro duris, įeina, jūs jį pasitinkat su tam tikra emocija, ar ne? Aš tiek laukiau, aš tiek rašiaus, aš pažiaus, tiek laiko nebuvau. O jis jums sako, slow down. Kvepuok dabar, ne? Jūs nekvepuosit toj situacijoje, jūs batą jį paleisit, dėl to, kad tai nėra situacija kvepuoti iš anksto, iš anksčiau, bet mokyti būtina, dėl to, kad jisai paklius toj situacijoje ir nežinos, kaip elgtis. Ir tada nutiks taip, kad šitas vaikas yra nepakenčiamas, jo negalima kviestis į namus, ar ne, jis ne kažkoks tai reiškia laukinis ir turi didžiulį baisų probleminį elgesį. Ne, jisai nemoka kitaip, nes mūsų tikslas, jeigu nemoka, išmokyti. Ir kadangi mūsų laikas labai greitai senka, tai dabar taip pat prieš paskutinę gimtadienio ištrauką apie požymį siauras interesų ratas, noriu, kad mes visi kartu įsivaizduotume, jog aš organizuoju gimtadienį ir aš žinau, kad mano vaiko svečių gretose bus autistas. Ką aš dabar galiu daryti, Tomai, ką jūs duotumėt iš savo gal asmeninės patirties, ką jūs patartumėt tėvui, bet ką jam daryti, kad tą padaryti kuo draugiškesnė aplinka autistui? Tiesiog pasiklausti, kokie dalykai yra baisiausi. Pirmas, žinot, kokių dalykų jokių būdų negalima būti. Pavyzdžiui, jeigu labai jautri klausa, kaip minėjom konfeti tektų pakeisti ką nors kitą, pavyzdžiui, galima. Ar kaspinėlius, ar ką nors galima surasti alternatyvą, kuri nesukeltų tiek garso. Tiesiog pirmiausia, reikia surasti tos pačius baisiausius, kuo galima pakeisti jos. Tai pavyzdžiui, nebūtina pašalinti, dabar gerai visi jokių garsų nekelkim. Nu, vaikų gimtadienis garsų mes neišvengsim, bet galim tų pačių baisiausių išvengti. Taip pat reikia sužinoti tos pačius baisiausius dalykus, ko jokių būdų neturėtų būti ir ko turėtume vengti. Tai gali būti kvapai, garsai, pavyzdžiui, ryškas spalvos. Gali būti tas konfetinė garsas, o pats ryškumas, tu labai krūvas ir skrendančių ryškių dalelių, jos gali sukelti labai didelį nerimą. Tiesiog surasti tuos pasikalbėti su, pavyzdžiui, su to vaiko tėvais ir ko reikėtų išvengti būtinai ir tada pažiūrėti, ko pageidautinai, kad nebūtų. Ir nebūtinai šalinti, kaip sakiau, veiklų galima visą laiką linksmų alternatyvų. Jeigu konfetinė eina dėl klausos ar dėl regėjimo, galima kitų veiklų sugalvoti. Taip. Galima ką nors kitą mėtyti, pavyzdžiui, iškarpas panašiai. Yra krūvų alternatyvų, visų pirma, paimti ir pasiklausti, pakalbėti su jo tėvais, to vaiko, kuris autistiško tėvais, autistiško vaiko tėvais, ir tiesiog tada pasistengsiu kurti alternatyvų.
Džeko elgesys ribotas ir pasikartojantis. Pavyzdžiui, jis linguoja pirmin atgal, sukasi ratu ir į eilę rikiuoja daiktus. Jis taip pat turi savo specialųjį interesą – traukinius. Ryso interesas – automobiliai, jų modeliai ir registracijos numeriai. Tai sunkiai suvaldoma ir nuolat kartojusi. Jis renka faktus apie automobilius ir visą laiką tik apie juos ir kalba. Amy turi didelę žaislinių ponių kolekciją. Tai netoks akivaizdžiai siauras ir pasikartojantis elgesys. Mat nėra taip, kad ji kalbėtų vien apie ponius. Amy užsiima ir kita veikla. Tačiau jei tik mergaitė gali rinktis, ji žaidžia tą patį žaidimą su poniais. Autistiškų vaikų prisirišimas prie rutinos kartais gali būti pastebimas valgant. Jie ne tik labai išrankus maistui, bet ir linkia kasdien primiktinai reikalauti to paties, taip pat patiekiamo patiekalo. Džekas valgo tik vienos rūšies sumuštinius, supjaustytus žvaigždės formą ir būtinai tam tikroje lėkštėje. Todėl gimtadienio šventėje jis nenori ragauti jokių vaišių. Laimei, Džeko tėvai jau žino, ką daryti. Ir jie jau parašė jam specialią porciją. Ir dabar... Ir pasiklausti, kas tam vaikui patinka ir kuris jaučiasi gerai. Tai irgi yra labai svarbu. Stipriosios pusės yra labai svarbu. Kur tas vaikas jaučiasi, reiškia, komfortabiliai. Ir, pavyzdžiui, kai mes kalbam, vaikai nepriema kažkokio, reiškia, žmogaus į savo kolektyvą, ar ne? Man nepatinka tas žodis kitoks. Mes visi esam vienas kitam kitokie. Jūs man kitoks, aš jums kitokie, Tomas irgi kitokie. Nėra, mes visi vieni kitiems kitokie. Bet, pavyzdžiui, kalbant apie vaikus, yra netgi būdas, ar ne, kodėl vaikas, pirmiausia, reikia atsakyti savo klausimą, kodėl nepriema to, reiškia, kito vaiko, ar ne, kažkokio, nu, į savo būrį. Tai paprastai dėl to, kad tas žmogus, ar ne, tas mažas žmogus, jis elgiasi kažkaip man neįprastai. Vadinasi, mes turim nuimti įtampą. Aš paprastai, to užtenka tik paprastai pokalbio netgi, ar ne? Pavyzdžiui, galima užduoti klausimą, ar ne, o kaip jūs reaguojate nerimą? Ir, nu, tiesiog paaiškinti vaikui, kas vyksta, kodėl tas, reiškia, berniukas ar mergaitė taip elgiasi, ką tau reikia daryti, kai jisai tai daro. Ir va tada tas yra braškė, kur aš sakau, tas, o tu žinai, kad jisai moka, arba kad jam patinka tas pats, kas pavyzdžiui, patinka tau, arba jis turi kažkokį patumą, smagų, ar ne, kuris galėtų suvienyti, kuris galėtų padaryti. Ta draugišką aplinką. Taip, padaryti draugišką aplinką. Dėl to labai svarbu žinoti, kas yra trigeriai, bet nemažiau yra svarbu žinoti, o kasgi yra gerai, kaip tam vaiką gali pritraukti. Nes žmogui reikia žmogaus. Ir sakyti, kad autistiškam vaikui nereikia draugų, yra nesąmonė. Žmogui reikia žmogaus, autistiškas vaikas irgi yra žmogus. Mes turim sukurti aplinką, kur jam visai jaustasi gerai. Tai ačiū labai jums, Eglė, už tai, kad atvykote šiandieną ir pasidalinote savo profesinę patirtimi. Ir dabar, Tomai, jau prieš baigiant mūsų pokalbį, aš noriu jūsų paklausti vainikuojančio klausimo, galbūt jis bus įkvepintis viso atsakymas kitiems. Tai ko jūsų asmeniškai išmokė diagnozė autizmas? Kad visą laiką galima, jeigu gyvenimas nesisekar, kas nors netaip eina, visą laiką galima rasti būdų, kaip padaryti savo laimingą ir surasti būdų, kaip pakeisti. Ar tobulėti, ar surasti alternatyvų. Aš ne viską sugebu. Ir tiesiog ieškoti, kaip galima savo gyvenimą padaryti geresnį. Labai taip gražiai pabaigė, kad dabar tiesiog noriu dar kartą, Tomai, labai jums padėkoti. Ir iš tikrųjų, jūs esat visiškai absoliučiai įkvepintis pavyzdys, tikrai tiek ir autistų bendruomenė, tiek ir mums, nes tokį matyt pavyzdį šalia sėdinti savęs yra iš tikrųjų labai džiugu ir noriu tiesiog kreiptis labai visuomenę ir tikrai paprašyti jūsų, kad mes suvoktume, jog autizmas tikrai nėra jokia negalio, tai yra tiesiog gebėjimas pasaulį matyti iš tikrųjų kitokiomis spalvomis. Manau, tai yra labai svarbu ir dabar dar kartą Tomai jums labai noriu padėkoti ir skirtingos spalvos turi tradiciją. Tai mes kiekvienam savo herojui įteikiame rankų darbo marškinėlius. Tai yra jo istorija. Tai iš tikrųjų, tai yra tavo, Tomo, istorija. Tai tas dalykas, kas įkvėpi kaip tu mus visus. Iš tikrųjų, mes kiekvienas norime ir bandome keliauti link tų savo svajonių, link to kosmoso. Ir iš tikrųjų, kaip matai, čia yra kaip tik Lietuvos autizmo asociacijos Lietuvos vaikai logotipas. Tai ką tu darai, tai tu padedi mus visus įkvėpti. Ir iš tikrųjų, tai labai labai noriu dar kartą padėkoti. Ir tai yra tavo istorijos marškinėliai. Labai. Žaibas irgi. Ir dabar iš tikrųjų žiūrovai lygiai taip pat noriu pasakyti, kad paremdami tiek iniciatyvą, tiek visą
autistų bendruomenės galite skleisti tą žinę tiesiog kartu su mumis ir įsigyti šios maškinėlius mūsų Facebook skirtingų spalvų paskyroje. Ir dabar, Tomai, jau paskutinis momentas, aš dabar šitą paėmsiu ir jums įteiksiu kaspinėlį. Ir mes kiekvieną savo herojaus istoriją, galima pasakyti, užtvirtiname tai mūsų skirtingų spalvų žmogeliuko. Ir kaip tik šviesiai mėlyna spalva, tai vat gali išsirinkti Tomai vietą, kurią tu nori. Jo, ir šviesiai mėlyna spalva, žiūrovai, aš manau, jau žinote šiandieną, kad kaip tik tai yra realiai plačiausiai pasaulyje naudojama spalva, paminint autizmo spektro sutrikimą. Va. Dabar, jeigu būtų žiūrovai, tai aš labai kviečiu visus žiūrovus nuotoliniu būdu paploti. Paploti, taip, čia galima ploti, Tomai. Ačiū, Tomai, tai va, įteikiu, tai labai ačiū, kad atvykote. Ir dabar prieš pabaigiant laidą, aš labai noriu padėkoti tiems, be kurių nebūtų šis renginys įvykęs. Tai visų pirma noriu padėkoti įmonėms Combo ir Procom, kurios kiekvieną kartą padeda įgyvendinti ir transliuoti žinią apie mus. Taip pat noriu padėkoti Kauno kultūros centrui už suteiktą filmavimo vietą. Didelį ačiū tariu pagrindiniam informaciniam partneriui 15 min ir partneriams Elrytas ir Lietuvos sveikata. Taip pat turiu ačiū įmonėms, kurios padėjo sukurti jaukią aplinką scenoje. Tai yra Adorno amerikietiški baldai, Ardena bei Gintaro baldai. Ir taip pat dėkojame salotų barui Fresh Post ir mikroautobusų įmonei Lai Renta. Dabar prieš užbaigiant mūsų vakarą kviečiu jūsų tikrai nepabėgti, nes jau už keleto akimirkų mums koncertą dovanos Lietuvos balso nugalėtoja Meidėt atlikite su mumis ir susitiksime jau po keleto akimirkų.